Tai va, tai ir perėjome prie darbo metodų. Ir darbo mūsų metodų ir būdų labai daug yra tų klasifikacijų. Ir sakysime, nėra kažkokios tai vienos teisingos, tokios kaip turi būti. Nes šiaip, ypatingai užsienio kalbų dėstyme, tai mes jau daugiau 10 metų turbūt esame tame postmetodinėje toje erdvėje, kai galime taikyti visus metodus. Anksčiau buvo labai tas griežtas, taip dalyjimas nebuvo vertimo tie metodai, net tos teorijos tiesiog neprisiminsime, bet ir dirbome taip, daugelį mūsų mokytojai užsienio kalbų tokiais metodais, na ir turbūt visai irgi tie metodai neblogai veikia, kad šitiek anglistų turime ir šitiek germanistų turime ir turėjome. Tai va, o dabar ta tokia eklektinė, tokia epoka, kai galima taikyti visus metodus. Taip, tik jie turi būti pagrįsti ir mokytas turi žinoti, kodėl jisai. Mes galime net, aš taip manau, mes galime sėdėti, skaityti ir versti tekstą. Taip, nes mes žinome savo klasę, mes žinome, kokį pamokos uždavinį tokiu darbu, tiesiog kokį tikslą, ne pamokosiu, bet kokį tikslą mes keliame šituo savo darbo būdu. Ir sakyčiau, galbūt, jeigu jaunesnėse klasėse tas vertimas, tai tiesiog gali būti, na, ten ir tekstukai trumpesnė, bet sakysime, jau 9, 10, 11, 12 klasėje, tai teksto vertimas, tai jisai gali jau integruoti su gimtąja kalba, ar ne, tiesiog kaip ir net ir kaip darbo toksai būdas teksto vertimas, nes yra juk ir vertimo konkursai, kuriuose jūs dalyvaujate su savo mokiniais, o tai mums irgi tam reikia ruošti vaikus. Tai va, tai o čia, žodžiu, aš tiesiog irgi tokią gal klasifikaciją paimu, kaip metodai pavyzdžiantis mokytojo vaidmenį, nes vis tiek tas mūsų vaidmuo išlieka. Ir tai gali būti paskaita ir vaizdinės priemonės. Mes čia irgi galime pritaikyti savo, čia sakysime, jie galbūt ir tokie ir bendresni, bet ką tai reiškia, juk yra labai daug, mes ir sociokultūrinė kompetencija ugdome, ir tarp kultūrinė kompetencija ugdome, ar ne, tai kas ta paskaita plus vaizdinės priemonės. Mes juk galime ir patiktis paremti kažkokį tai reiškinį, tos kalbos šalies parodyti, mes galime palyginti, sakysime, įvairių šalių, tarp kultūrinę kompetenciją ugdant. Kodėl dėstant rusų kalbą reikia kalbėti tik tais apie Rusiją? Kodėl dėstant anglų kalbą vadovėliuose ten ir apie Afriką ir apie viską yra tekstų, kiek aš ten pavartau? Kodėl dėstant vokiečių kalbą vokiškai mes turime kalbėti tik apie Vokietiją? Mano gilių įsitikinimo pirmiausia, tai mes turime tomis sociokultūrinėmis žiniomis remintis apie kalbos šalį. Mes visų pirma turime mokyti kalbėti apie save, apie savo šalį. Nes ne paslaptis, ir aš pati to įsitikinau, ir galbūt ir dar tokių pastebėjimų, sakysime, iš egzaminų, bet iš kalbėjimo įskaitos temų, kada nuvažiuoja Vokietija arba nuvažiuoja Rusija ir vaikai elementarių dalykų apie save jie negali papasakoti. Jie papasakos, sakysime, Maskvoje, jie papasakos apie Tretjakovo galeriją maskviečiams, bet jie maskviečiai nepapasakos, o koks muziejus yra Vilniuje ir jie neįvardins. Lygiai taip pat vokiečių kalba. Taip, jie perskaitys apie Vokietiją, kas ten yra, prancūziškai apie Eifelio bokštą, jie mokės pasakyti prancūzui, bet galbūt apie Gedimino pilį prancūziškai, nei vokiškai nepapasakos. Ar ne? Tai iš tikrųjų, būtent sakyčiau, kad tada ir paskaita, ir vaizdinės priemonės, tai čia būtent ugdant sociokultūrinę, tą kultūrinę kompetenciją mes galime. Vėlgi mokytojų aiškinimas, tai mes lingvistinę kompetenciją ugdome taip, sakysime, bet irgi tokia pastabėlė. Ne viską, ką mokiniai turi išmokti, mes turime pasakyti. Turime palikti kažką tai, kad mokiniai patys atrastų. Ir turime tiesiog suprasti, kad ir ne viską, ką mes išaiškinsime, ir netgi tris kartus paaiškinę, nemanykime, kad kuo daugiau aiškinsime, tai tuo daugiau mūsų mokiniai žinos. Žodžiu, jie ne viską, ką pasakysime, išmoks šito metodu. Na ir dar yra irgi tokie metodai, kai mokytas irgi
parodo pavyzdį, sakysime, jeigu, na irgi ir kalbose čia galima, tas demonstravimas, ko galima, kad ir dialogo pavyzdį pademonstruoti. Taip, tai mūsų, sakysime, aš taip suprantu, kad mes jeigu įjungiame klausimo tekstą, taip, tai yra tam tikra tema dialogas, tai jis tai yra irgi kaip demonstravimas, kaip jie turi kalbėtis, ko mes turime siekti, ar ne. Na ir klausimai, tai čia dar atskirai bus klausinėjimas kaip metodas, dar žiūrėsime. Na ir aišku, kad šiaip visą laiką skaito aktyvus metodai, nauji metodai ir iš tikrųjų šitas žodis aktyvus, jau sakyčiau paseno, tie aktyvus metodai, kurie būtent akcentuoja mokinio vaidmenį. Tai, na, yra ir jeigu dar taip nėra, tai jie iš tikrųjų tai turi būti jau mūsų kasdienybė. Tik šitai turi būti mūsų tas procesas organizuojamas. Ir čia neseniai teko būti Danijoje, viešėjome keliose gimnazijose, stebėjome pamokas. Tai jeigu kalbant, na, aišku, ten truputėlį jau tos tradicijos ir kitokios, ir suvokimas, ir demokratija pažengusi daug daugiau negu pas mus, kas labai gaila, kad galėtų ir pas mus kažko daugiau būti. Aišku, bet visų pirma, tai žinoma, materialinė bazė jų yra visiškai kitokia, nors irgi dabar krizė ir mokytojai ir mokiniai tai jaučia ir mokyklose. Tačiau kaip vyksta ten pamoka, tai gimnazijose pamoka vyksta 70 minučių. Ir mokytas pradeda pamoką, aišku, įvardėjame tie pamokos tikslai, uždaviniai, bet tie, kiek matėme, tai jie taip lentos kamputyje pavingiuota, mokytą parodo, aptaria, ką jie mokysis. Ir taip supratome, kad 20 pateikia naują medžiagą, išaiškina, sakysim, anglų kalbos pamokose buvome lygiai, taip pat dirba su kreida, sakykime, matėme. Lentoje sudarome asociogramą arba kaip minčių žemėlapį, galima sakyti, dirba su tekstu, būtent dirba su to žodynu, kuris yra tekste, tai mums irgi yra pažįstama. Tik tai tas dalykas, kad iš tikrųjų paskui jie gauna grupėse 20 minučių užduotį. Ir kai kuriuose gimnazijose matėme ne taip, kad mokiniai tiesiog gavę tą užduotį, jie turi tas grupės, jie tiesiog kai kurie kyla ir išeina iš klasės. Išeina iš klasės ir įsikūrė. Koridoriuose yra darbo vietos, kurios skirtos būtent šitam. Yra daug stalų, daug kėdžių, yra kompiuteriai. Jie patys dirba su kompiuteriais, tikrai vokiečių kalbos pamokoje atėjome. Visi sėdi devintokai, suskaičiavome jų 19, prieš visus laptopai. Šitaip jie dirba. Vadovėlių beveik nematėme, tik aplankus su užrašais vaikiausiais. Tai iš tikrųjų, atsakykime, tai yra įprasta ir mes taip jau kai pagalvojame, mes sakom, dabar išėjo iš klasės, tai gal valgyklą nueis, arba nesugrįžė į klasę, pajaukavome. Kur tau? Išeinam, visi dirba koridoriuje, nusikia sukišę, tekstus skaito, raukia, rašo, vienas kitam diktuoja, vieni kompiuteriu renka, kiti ranka rašo. Iš tikrųjų, 20 minučių praėjo, jie sugrįžo į klasę, darbo grupės aptarimas, žodžiu, darbas. Visi ramos, mokytojas nepavargęs, neįsitempęs absoliučiai. Žodžiu, tai čia tiesiog apie darbą grupėse ir iš tikrųjų, kad, na, gal kas turi kokių dabar pastebėjimų, čia truputėlį. Gali kažką garsiai pamastyti apie tai, pasidalinti su kitais. Na, taip, iš tikrųjų, tai aš paskui irgi pradėjau galvoti, kad ir visai neseniai, bet irgi turėjau seminarą, kur labai džiugu buvo, kai jaunos mokytojas, nu gal 3 ar 4 metus dirbė, pasirodo, yra Laitė, yra krikščioniška mokykla, ir anglų kalbos mokytojas, tokios žavios labai mergaitės, ir jos pakėlė tos klausimus. Iš tikrųjų, labai smagu, kai jauni žmonės ateina į mokyklą, nes mes jau ir Delfyje, ten visur straipsnių, kaip mes čia, koks senėjimas čia mūsų mokyklose, žodžiu, kaip pedagogai visi mokyti jau vos ne vyresni amžiaus vidurkis 50 metų ir žodžiu, kas ateis į mokyklas, bet vat ateina. Ir ateina, iš tikrųjų, matyti tokie suinteresuoti. Tai ir kėlė klausimą, ar jums sako, netrodo, kad 45 minutės tai yra labai mažai pamokai.
Tai aš teikyčiau, kad taip, iš tikrųjų mes galbūt įsprostėrėmės. Ir aš po to ir savo mokyklą mes diskutavome su kitų dalykų mokytais, turime irgi puikių jaunų matematikų, vyrukų, kurie reikia mokyklo ir labai smagu iš tikrųjų, kad tikrai, va, kai žmonės atrado savo vietą ir lieka ir nelaksto, neieško. Tai irgi, kad mes esame iš tikrųjų pamokos uždavinys, ar ne, medžiagos pateikimas, pratybos, taip, įtvirtinimas. Pamokos apibendrinimas – refleksija. Nedaug tu dėlė, jeigu neįtilpsi į tuos visus dalykus. 45 minutės. Nu jau tokie maži tie mūsų žingsneliai. Bet iš kitos pusės, iš tikrųjų tada kas, jeigu mes turėsime, nu, aš savo mokykloje, tai tikrai mes esame ilgoji gimnazija ir mums 70 minučių pamokos, tai mes tikrai net eksperimentų nepasidarysime. Atkurti gimnazijos, tai galbūt ir verta pabandyti. Bet tada iš karto, kas, na, reikalavimai mums, mes turime taip tą pamoką organizuoti, nes dabar mokiniams, taip, grįžtate va, dabar iš to seminaro ir sakote, va, jau dabar šiandien, va, noriu nuo po atostogų ateinu ir sakau, va, tai toj pamoka jau bus 70 minučių. Tai ką mes išgirsim iš savo mokinių? Jau bus, iš tikrųjų, žodžiu, nu, o kartais, va, būna taip, kad jie kartais 45 minutės ir sakai, tai štai vaikai artėjo prie pabaigos, taip, pasižiūrėkime, ką veikime per pamoką, koks mes buvo pamokos uždavinys, ir štai tau kažkas kaip medalį sako, o ką, jūs skambutis, kaip greit pamoka baigėsi. Ane? Tai va, ir tos kartais jiems ir 45 minutės prailgsta, ir kartais tos 45 minutės, nu, prabėga labai greitai, ar ne, jie tiesiog nepajunta. Tai kodėl jie nepajuto? Todėl, kad matyti yra, buvo įdomi tema, buvo aktyvus darbas pamokoje, jiems nebuvo kada dairytis į laikrodį ir sakyti mokytoje, jau skambutis, 5 minutės, leiskit į valgyklą, pasigirsta dažnai, ar ne, žodžiu. Tai tada žinoma, kad 70 minučių mus irgi labai labai įpareigos, bet gal iš tikrųjų verta ir pabandyti. Kad nes yra dar tokia taisyklė, ten 20 ir 80%. Jeigu tu 20, reikia įdėti 20% darbo, kad paskui gautum 80% atsaką, atpildo tokį. Tai gal čia būtų tas atvejas. Na va, visa kita, tai irgi, kaip sakyčiau, tie aktyvus, dabar yra ir pasakymas, interaktyvus metodai. Visi, na, ir žaidimai, ir vaidinimai, ir mūsų tai vaidinimai, iš tikrųjų kalbos pamokose, tai netgi tie patys dialogai, ar ne, kur mes vaikui tiesiog suteikiame tuos vaidmenis ir jau čia galime ir pavadinti, kad čia yra vaidinimas, jie kažkokia komunikacinė situacija ir tai jie prisima savo tuos vaidmenis ir jie kuri. Nu, sakysime, kai dialogą arba tenais kažkokį tekstuką sukurti, tai irgi nelabai nori, tai aš tiesiog sakau, nu, tai dabar būsite rašytojais, parašysite vat, ištrauką iš romano kokio apysakos, sukurstite čia tokį dialogą. Tiesiog ne savo pasikalbėtų, netgi kaip rašytojai. Nu, visas tas situacijas galima, aišku, visaip apžaisti. Taip, na, ir labai yra svarbu, tie metodai tai yra ir vienas kito mokymas, tai yra čia susijęs su darbo grupėse, su mokymusi bendradarbiaujant, ir įsivertinimas irgi yra kaip vienas iš mūsų darbo būdų, kuris tiesiog, jisai turi tiesiog, na, persmelkti visą mūsų pamoką, įsivertinimas. Na, ir va čia irgi išpėtėjau, kaip sakiau, netgi puslapį parašiau, kad tikrai pasižiūrėtumėte, labai irgi tas atkaklus klausinėjimas. Dūzgiančios grupės, tai iš tikrųjų čia visų dalykų pamokoms tinka, bet ką tai reiškia tos dūzgiančios grupės, o to, tas ir yra, čia irgi galima panaudoti ir pamokos įvadui, ir medžiagos įtvirtinimui, ir apklausai šitą metodą, žiūrint, kada mes į kokį tikslą mes savo kelsime, su kokia medžiaga dirbsime, bet iš tikrųjų tai nėra nieko labai sudėtingo, pasirodo, kad mes duodame užduotį grupiai klausimą, vaikai turi teisę aptarti tą klausimą ir pasirengti atsakyti. Skiriamas laikas, sakysime, viena, žiūrint, koksai klausimas, ar ne, visai, kaip sakysime, lašininis, ar visai kanapinis, net ir kalbas mokantis tekstus nagrinėjant, ar ne, atėjus vaikams pasirengus kažkokį tai tekstą, atlikus darbą namuose su tekstu,
mes galime gauti tą grįžtamą ryšį būtent vat šituo atkakliu klausinėjimu. Jie aptaria, mokytas gali paskirti, kas iš grupės atsakys. O gali jie patys, savanoris iš grupės atsako į tą klausimą. Bet esmė yra tokia. Aš bandau savo pamokose taikyti šitą tik truputėlį kitaip ir kitose sąlygose. Ir kai jie pasako atsakymą, jie tuoj pat sužiūri į mane, mano dešimtokai, ir laukia. Tai taip ar ne? O aš jau klausiu kitų. O ką kiti mano? Sakysim, poroje jie svarstė. O ką kita pora mano? Arba jie gavo individualiai klausimą. O ką kiti mano? Tai kai kuriuo akise iš pačių būdų. Tai kaip čia dabar? Tai ką aš pasakiau? Tai čia teisingai ar neteisingai? Mano auklėtinė tokia yra Rūta, kuri taip pirmam suolė sėdė ir taip priekaištinė. Tai auklėto, tai man neišnaužė, nes aš prie jos stoviu. Tai aš teisingai čia atsakiau ar neteisingai? Nes jinai mokosi tik labai gerai, labai svarbu atsakyti tik teisingai. Ir čia mokyto nieko nesako, ar ne? Tai va, tai čia esmė yra tame, kad iš tikrųjų, kad vaikai, tada jeigu grupėse, tai būtent dūsgenčios grupės, ar ne, kad vaikai ir klausytų vienas kito atsakymo. Mokytas nesako iš karto taip teisingai, nes praranda prasmę, tada tas aptarimas grupėje, tas kalbėjimas grupėje. Taip, kiekvienas išsako savo atsakymą, jeigu tie atsakymai skiriasi, iš karto diskusija, va, diskusijos metodas ateina, o kodėl jūs manote šitaip? Tai įrodykit, kad šitai, kokie jūsų argumentai, ir prašau, jau ir kalbame, na, žiūrint, kokią mokomą medžiagą mes ten turime, ar ne, pasidėję. Ir kai išdiskutuojame šitą dalyką, tada ir mokytojas gali pasakyti teisingą atsakymą. O galima galbūt nepasakyti to teisingo atsakymo, nes kažkada aš irgi esu girdėjusi priekaištų iš mokinių, kad jūs mokytojai reikalaujate, pasakykite savo nuomonę. Tai mes pasakome savo nuomonę, o jūs tada sakote, ne taip, reikia va šitaip. Tai kartais galbūt yra ir sveika, ir kai kurios klausimus ir palikti yra atvirus, ar ne, kurie ten, nu, neturi kažkokios tai mokslinės vertės, ar ne, nu, nepaliksime, kad ten, sakysime, kur ten, apie lingvistinę kompetenciją nekalbame, ar ne, čia kalbame apie skaitimo gebėjimą, apie kalbėjimo gebėjimą, mums yra svarbu, kad jie kalbėtų. Ir kai man sako rusų kalbos pamokos, tai aš teisingai pasakiau, tai aš taip pasakiau. Sakau, taigi čia ne matematika, ne fizika, čia dėsnių nėra. Man svarbu, kad tu pasakėjai, o tu taip puikiai pasakėjai, tu tiek daug pasakėjai. Aš labai džiaugiuosi, nors kad ten nebuvo teisingai, neakcentuojame to. Bet jisai išsakė savo mintis, jisai kalbėjo, tai yra svarbiausia. Tai vat iš tikrųjų labai, labai vertingas ir tiesiog tą savo metodiką mes galime tiesiog, na, susirasti kaip trupinėlių, susidėti į savo taupyklę ir kažką tai pradėti daryti. Na ir va tos vaizdinės patirtys, ten grafinės, tai čia minčių žemėlėmis ir visa kita, čia irgi jūs atrasite. Apie knygą tikrai labai. Na va, čia jau aš ir papasakojau visą tai apie tą atkaklų klausinėjimą. Taip, labai yra tas atkaklus klausinėjimas, netgi jisai gali būti. Aš kažkokią turbūt pati savo atmainą kažkokią taikau šito. Nuo 6 klasės iki 12 galima sakyti. Ir aišku, kad 6 klasėje tai galima užduoti elementarius suvokimui. Netgi va ta fazė, sakysime, galima namų darbų tikrinimas, ar ne, jeigu buvo žodžiai užduoti. Kažką galima susiorganizuoti, tai parduoti sakinukus išversti, kad jie. Ir būtent šito būdu visi kelia ranką, visi turi pasirengti atsakymą. Ir nesvarbu, kad jisai ar visai neteisingai pasakys, ar kaip. Ir dar tas yra dalykas, kad ar tu žinai, ar tu nežinai, tu kelk ranką. Tai šitas dalykas. Bet visi šitie nauji metodai, kur truputėlį skiriasi nuo mūsų to ankstesnio, sakysime, net ir vaikų suvokimo, galbūt jie atsineša tą patirtį iš kitų pamokų kitokią. Ir staiga, kad kalbos pamokoje mokytoja čia kažką ima ir įsigalvoja. Na, žodžiu, kaip čia taip dabar, jiems galbūt iš pradžių tai keista labai, ar ne, kodėl aš dabar vat klausiu, tam sakysime, ten berniukas eina į mokyklą, nu, atsakysi, mokyčių galvos pamoka, tai ar prancūzų atsakyk, kaip tu manai, ir jis taiga man sako, aš irgi taip pat, o jis jau pasakė, sakau, nu, tai jis pasakė, tai čia jam pliusas, bet tu irgi turi pasakyti, ir tada žinokite, bet jeigu kažkokį ten naują metodą, kai išbandai, netgi ir įsivertinimą, kai taikai.
Tai iš tikrųjų, jeigu tu pats viską perpranti, tu nori bandyti, tai reikia labai daug laiko, kad mokiniai suprastų, kad jie tai priimtų. Ir tada turi gaišti pamokos laiką, sustabdyti, nes, sakykime, mokinių, nu, mes turime 18, 19, 20, 21 ir aišku, kad tokiai grupiai kažką tai vat, iš tikrųjų kitaip neįmanoma, kaip juos apklausti, kada dirbi su 19. Dabar ir vokiečių kalbos grupės jungtinės yra iš kelių klasių irgi didelės, nelabai mažos. Ir rusų kalbos, tai dabar anglis, tai jūs esate tokiuose sąlygose, jūs dalina klases, nes visa klasė mokosi anglų kalbą, jeigu 24, tai dvi grupės po 12, nu, tikriausiai dalina daugumoje. Taip jau turi būti, gal ne visur sąlygos leidžia. Tai va, o mes, sakykime, būtent va, dėl tos mes dirbame didesnėse grupėse, nes tikrai 4 klasės vokiečių sujungia, 3 klasės prancūzų sujungia ir pasidaro ta grupė didesnė. Ir tada iš tikrųjų, kuo didesnė grupė, tai yra to didesnė problema juos prakalbinti. Kaip tu juos prakalbinsi čia? Tai va, visokie tokie gudravimai, tie atkaklaus klausinėjimai, tik ta vaikų reakcija. Sakysime, 11 klasė, kai dirbame su tekstu, ar ne? Atidirbame tekstą ir nagrinėjame. Tai irgi, jeigu probleminį klausimą, jeigu duodi individualiai atsakyti, tai jie atsako ir tuoj pat nusiramina ir tada klausi. Taigi jau pasakė mokytojai, nu didesni, tai jie nepersidirbs, o ne daug dėvė, kad jis ten dar vieną kartą įsižiūrės ir pakartos tą patį, ne? Tai iš tikrųjų tas aiškinimas, kad taip vaikai jis pasakė, bet tu turi irgi pasakyti, aš visai sakau, bet tu privalai irgi pasakyti, ką tu manai, kokį tu atsakymą turi, nes tu turi girdėti savo balsą užsienio kalba. Taip, nes iš tikrųjų kai kurie, na, vis tiek ir anglų kalbą pradeda mokytis nuo antros klasės, bet iš tikrųjų yra vaikų, yra įvairių gebėjimų vaikų, kas, sakysime, kas matematikai gabus, o kas kalboms gabus. Ir atvirkščiai, ar ne? Tai ir su anglų kalba jūs turbūt turite mokinių, ir 10 klasė ir 11, kuriems yra sunku, ir kurie drovosi, kurie varžosi, kuriuos reikia patemti. Tai sakysime, bet štai šitie metodai, kurie yra prašyti petį, tai jie tikrai mums yra labai parankus ir labai reikalingi. Iš karto pamoka paskuba, taip kabutėse, taip tempas pagreitėja. Ir jie įpranta. Įpranta vaikai šitaip dirbti. Nes kas yra, uždavėm klausimą, visada yra tas, kuris atsakys, ar ne? Ir tik joniukas ir atsakinėja. Tik jo, tik anglų kalbos mokytoja, bet tai sakau, kodėl tu taip nemoki? Nu, tai anglų kalbos mokytoja, ten su jais trim ir kalbasi. O tai arba ten, nu, tai jūsų kalbos mokytoja, tai tik šitas moka, tai tik su šituo ir kalbasi. Visi taip ir sėdi vartus. Tai būtent šitie metodai, bet iš tikrųjų, bet vėlgi reikia treniruoti, aš jau taip jokais. Ir dar kas, kaipgi mes pradėsime tai treniruoti? Ogi šiaip dar pasakysiu iš karto, kad mūsų darbas, mūsų pamoka, pirmoji pamoka ar ne pirmoji toje klasėje turi prasidėti nuo klasės taisyklių, nuo mūsų darbo pamokoje taisyklių, ar ne? Kai mes turėsime tas griežtas taisyklės, tai mums tada ir šitos metodus bus lengviau įsivesti, atsinešti kažką naujo. O tos teisybės yra irgi labai paprastos ir jos yra bendros, bendros visiems, netgi bet ir mūsų auditorijoje, ne? Galima buvo pasakyti tokią teisyklę, ne? Na, jūs tai klausysite, bet klausote, jei išgirdote kažką įdomaus ir norite pasidalinti, tai kelkite ranką. Lektorius matins ir išklausys jūs. Jeigu jums kas nepatiko, jūs prieštaraujate ir kelkite ranką. Tada, va, iš tikrųjų, tai nebus drausmės čia kažkoks sprendimas, mes taip susitarėme, tai yra mūsų tokia darbo taisyklė. Ar ne? Ir mes priimame šitas taisyklės ir mes pagal jas elgiamės. Tai va, irgi, aš tiksliai sakau, atrodo, kad, na, tokie, na, smulkmenos, ar ne? Ar pageltos rankos taisyklės, ten suplojimas, žodžiu, kažkoks tai, ar dar kažką mes tai sugalvojame, kaip vaikų dėmesį atkreipti. Nes tikrai, kai 19 klasėje ir net jeigu tu duodi dirbti poromis, dialogus daryti, ar ne? Tai, kad, na, nežinau, bet šeštokai, septintokai, ne, kai dabar pastebė vienuoliktokai, jie taip ten įsidirba. Tikrai, va, kartais susižvė, jiems įdomu kalbėtis, jie nebijo vienas kito, ar ne? Ir tada tu negali jų nutraukti, o laikas pamokos eina. Tai, be vėl yra apie laiką. Tai, vadinasi, kiekviena užduotėlė, kiekviena ta pamoko žingsnį yra tos mūsų pamokų schemos, jos metodinės rekomendacijose įdėtos. Žodžiu, kiekvienas pamokos žingsnis, jisai turi būti reglamentuojamas laiku.
dirbame, ruošiamės ten 3 minutės, dialogą dirbame 5 minutės ir ten kažkiek pristatome. Ir tada atsirasta ritmika, atsirasta tokia pamokos struktūra, kuri mums iš tikrųjų leis lengviau valdyti klasę.